Laimėjom sunkioj išvykoj. Pieno žvaigždės yra, manau, tikrai šiai dienai labiausiai neįvertinta komanda LKL. Jie nuo pat sezono jau buvo nelabai vertinami, tai galbūt atsivers akis visiems ekspertam krepšinio. Tokių varžybų ir tikėjomės, tik tai prisidarėm patys savo bėdų vėlgi su tais pačiais dalykais, aš nežinau. Galbūt nusibos tie patys kartojimai, bet mes paprasčiausiai nežinom, kada padaryti baudą, o kada jos nedaryti. Tai nežinau, klysta jauni, klysta vyresni ir nežinau, reikės ant to dirbti. Ir galvoju, tas mažas problemas išsprendus, mes galėtume varžovus palikti, pavyzdžiui, kokių 10-12 taškų mažiau, kas aišku ir susideda į biškiai lengvesnę pabaigą ar sunkesnę. O kad tokių varžybų mes ir tikėjomės, tai taip ir buvo. Trečiam kelniui jau galėjot perlaužti, bet Justas Tamulis pataikė 2 tritaškius, 2 taškius. Nustebino šis jaunas? Ne, iš tikrųjų tikrai nenustebino. Žinojom, kad mums kinantis aikštė kažkur gali atsiverti šitas dalykas, bet sakau, kai tam esi kažkiek taip pasiruošęs ir kai kuriuose situacijose paprasčiausiai nesilaikėm savo zonos taisyklių. Derikas Lauk pridarė gana daug bėdų, bet rungtynių pabaigoje pavyko labiau jį atkirsti. Tie patys 9 rezultatyvus perdavimai. Jo, aš manau, kad jisai vis tiek vedė komandą į priekį, taip kad mes jį bandėm atkirsti nuo pat pradžios ir momentais gavosi, ir momentais ne. Vėlgi sakau, Pasvalio komanda yra tokia specifinė, kadangi 5 žaidėjai žaidžia aplink tritaškio liniją ir nėra labai lengva, bet tai nepasiaiškinimas. Ir sakau, yra kur tobulėti, tikrai aš matau potencialą, bet tikiuosi mes nebūsim ta komanda, kuri visą laiką tik tai matysim potencialą, o paprasčiausiai persilaušim, kaip reikia iš tikrųjų. Štai minėjote, kad nesate patenkintas, kaip greitai komanda tobulėja. Ką dabar mąstote po šių rungtynių? Nu tai 3 dienos ir praėjo, per 3 dienas čia daug nepatobulėsi labai. Nu, tai aš vėlgi interviu pradžioj sakiau, kad lygiai tokios pačios klaidos. Ką aš sakiau, yra lengvi taškai, kurie tikrai yra kontroliuojami, tik tai galbūt nežinau, galbūt reikia ar laiko, nežinau, arba blogai aiškinu, nežinau. Lietuvos ryto laukia turbūt toks rimčiausias kol kas testas. Ar komanda jau yra tam pasiruošusi? Nežinau, aš tau atsakysiu po šeštadienio. Aš manau, kad taip, tačiau reikia atkreipti į labai mažas detalės. Komanda yra pasiruošusi, ypač iš fizinės pusės, tikrai neblogai. Bet mes, kaip kalėdų senelis, eilinį kartą, aš pernai tą patį sakiau, mes kažkiek tai sezono gale susitvarkėm ir vėl dabar iš naujo vyksta tas pats darbas. Mes paprasčiausiai nesuprantam, kaip gintis iki bonuso situacijų ir po jų, sakykim. O tai mums tikrai, sakau, kainuoja apie 10-12 taškų. Dabar laukia Lietuvos rytas, tai galbūt tai yra, ar jums svarbu, kad prieš Eurolygą toks kaip ir pasitikrinimas? Čia yra pats geriausias dalykas, kas mums galėjo atsitikti, žaisti išvykoj prieš Lietuvos rytą. Jeigu pastebėjot, buvo biški stiprių varžovų rūkumas pasiruošime ir manau, kad būtent rungtynės Pasvaly ir šeštadienio Vilniuje mus dar geriau paruoš Eurolygos sunkiom kovom.